Vilkaitis tiek Ronis Santašas. Dabar būtent prieš jį žaidžia Nasro Baucharebas, jau įsiveržė į baudos aikštelę. Baucharebas labai pavojinga situacija ir įvartis Lukasas Vilela. Galite pasižiūrėti, iš pradžių Ronis Santašas. Tai nepavyksta, Almeida puikus, perduimas Lukasui Vilelai, nuošalės nėra. Lukasas Vilela jungiasi kairiau ir Levanas Mačarašvilis pats. Vilela ryštasi smūgiuoti ir įvartis. Kokį įvartį muša Lukasas Vilela, štai taip. Dėkoja Dievui. Palydi vartininkas kamuolį ir štai taip, dar kartelį. Šis epizodas Vilela puikus smūgis ir... Klub iš Kaunas. Vlada būtų sudėngi Lietuvos, štai patom paradati... молодых футболистов и заработать на этом еще больше денег. Леандро Паредес со Смольниковым чуть-чуть, ух, потеряли позицию. Юрий Лады разбежались и появилась у седьмого номера возможность пробить. Убрал на замахе он вот так легко Дениса Терентьева. И да, Юрий Ладыгин заносит первый по-настоящему такой сейв-сейвище. Toliau žaisti iki galo. Klifordas, jo, puikus perdavimas ir čia reikia mušti įvartį. Lukasas Vilela muš antrąjį stumbro įvartį iš karto. Atsako, jeigu ne daugiau negu pusė įvarčio turėtų atitekti būtent Jasonui Klifordui. Baucharebas vėl laimė oro dvikovą, čia Lukasas Vilela, Baucharebas, jo smūgis į vartus ir į vartis. Pamėgins dar kažką nuveikti šiose rungtynėse, bet vėlgi reikia nepamiršti ir savo įvartų saugumo. Vilela, jo smūgis ir į virpsta. Zagurskas. Pijus Širvys įveikia į Lukasas Vilela. Užsikerta kamuolį, na, kol kas užtikrintai. Iškart siunčia kamuolį į priekį. Lukasas Vilela gali pabandyti smūgiuoti, štai toks smūgis. Dabar jau apsiginti. Bent jau nuo pirmosios atakos formaliems aikštės šeimininkams šiandieną Kauno Žalgiris. Rungtyniauja, sakykime, namų sąlygomis jų. Būdu ne 11 metrų baudinys, o stumbras atakuoja. Vilela, galingai skersinis. Prieš mus. Mogis, Vietkovas gelbsti. Šis pabando dar kartelį paspausti varžovus. Lukasas Vilela, čia gali būti pavojinga. Vilius Armanavičius jau šalia baudos aikštelės, smūgis į vartus ir... Lukasas Vilela. Tęsiasi stumbro išpolis. Vilela prieš Olandą Baravyką sugeba atlikti perdavimą.